Mes dabar turim pertrauką. Aš norėsiu pabaigti tikrai. Ja, ja. Nes aš dar prieš pertrauką norėjau paklausti Naglį. Šitą dėžį čia kas? Čia visi pasakoja, kaip jiems atrodo politika, kaip atrodo prezidento rinkimai. O ten viduje yra, kaip viskas vyksta iš tikrųjų. Čia aš paėmiau iš valdžios laikrodžio vidaus porą mažų sraigtelių viduje įdėjau. Ir jeigu jūs teiksit galimybę, aš juos noriu tautai paviešinti. Kaip iš tikrųjų veikia valdžios formavimo mechanizmas ir koks yra tikrasis verslo santykis su politikais. Ir... Taip, su pavardėm. Po trumpos pertraukos tada. Taip, yra... bet mes dabar apie pensijų fondus nekalbame. Mes dabar kalbame apie šito sukvojažo turinį. Sukvojažas, tai čia gal ir įdomu. Čia jame yra atsakymas, kodėl mažos algos ir mažos pensijos. Ir jame yra atsakymas, kodėl Lietuvoje yra kitaip negu kitose, negu pas kaimynus. Nu, kodėl pas visus kaimynus minimali alga ir vidutinė alga, ir vidutinė pensija, ir minimali pensija yra didesnė. Dėl kad lietuvių verslininkai, kurie užsima politiką ir Lietuvos politikai, sukūrė tokią schemą. Jinai va, čia yra ta schema. Kodėl čia šitas akvojažas, aš jį parodysiu. Seb banko darbuotojai sakė man, kad šitą akvojažą anksčiau tilpdavo 2,5 milijono litų. Kodėl 2,5 milijono litų? Taip. Taip. Tai dabar štai kaip daroma politika ir kaip daromas verslas Lietuvoje. Tiesiog kolega sakė, kad jam reikėjo skolintis 2,2 milijono litų, ar ne, ir jisai turi nuo to laiko didžiulių problemų. Ir aš spėjau, kad jis turbūt 7 metais skolinosi. Tai va, čia kai kurie žmonės, taip, ne? Kai kurie žmonės Lietuvoje, verslininkai ir politikai tuo metu disponuodavo panašiom sumom ir laisvai vienas kitam skolindavo. Ir aš pacituosiu, čia yra toksai žinomos grupės tuo metu atstovas. Kokios grupės? Ta verslo grupė, kuri kūrė Leo LT. Jaunesniai kartai gal reiktų pasakyti, kad ta schema yra tokia labai paprasta, gauni. Verslininkų grupė iš politikų susiveikia valstybės įmonę, pavyzdžiui, skirstomosios tinklus, juos perkaino, jis įmoka savo kelis šimtus milijonų dividendų, o juos atgauna, užkeldami, susitarę su kainų komisija, kurią kontroliuoja politikai, atgauna per elektros mokio tarifą, kurį sumoka visi Lietuvos gyventojai. O paskui valstybė dar išperka už 80 taip, po to išperko, po to, kadangi Leo LT grupė reikėjo projektą naikinti, dar už to sunaikinimą sumokėjo didžiulę kompensaciją verslininką. Tai daro politikai. Dabar kaip veikia šitas mechanizmas? Čia atsitiktiniai be abejo sutapimai, jūs turbūt suprantat, kad atsitiktiniai, bet na štai tokie įdomus yra ir tauta verta žinoti atsitiktinio sutapimo. Tai štai, tos verslo grupės, kuri kūrė Leo LT projektą, atstovas, likus dviem dienom iki to projekto pristatymo visuomeniai, neša politikui, kuris yra svarbus žmogus, priimant politikų sprendimą dėl Leo LT projekto, neša 2,5 milijono litų grinais. Čia tai parašyta? Taip, čia tai parašyta. Tai aš pacituosiu jums. Darius Nedzinskas, tuometinis Leo LT atstovas, jisai čia prieš du mėnesius teisme štai, ką jisai paliudijo. Tas pats Darius Nedzinskas. Aš Darius Nedzinskas 2007 metų gruodžio 17. Taip, jis vadovavo tai grupei. Taip, tam projektui. Paskolinau skliausteliuose, perdaviau grinais pinigais Vytautui Markevičiui 2,5 milijono litų. O Markevičius kas? O Vytautas Markevičius, prieš tai dirbęs teisingumo ministru, pakankamai garsiu, nes gyrėsi, kad tai jisai privatizavo antstolius. Tai jisai dirbo anksčiau, iki štai šito 2,5 milijono epizodo. O tuo metu jisai buvo visuomeninis premjero Kirkilo patarėjas, koks gražus pavadinimas, kokios pareigos, teisingumo klausimais. Tai pakartosiu. Iš kur jūs žinot, kad grinais? Pacituosiu. Tuoj pacituosiu sutartį. Tai likus dviem dienom iki Leo LT projekto pristatymo, kurį turėjo pristatyti Darius Nedzinskas, Darius Nedzinskas neša svarbiam politikui 2,5 milijono grinais. Ir kas čia dabar man keisto yra? Štai dabar cituoju jų sutartį. Paskolos sutartis.
Paskolos davėjas Nedzinskas paskolos gavėjui perdoda 2,5 milijono litų grinais. Ir be palūkanų. Va, šalia sėdi verslininkas. Nu ir ponas Radauskas verslininkas. Jūs girdėjot tokį dalyką, kad kažkas skolintų tokią sumą. Vienas dalykas – grinais, antras dalykas – be palūkanų. Ir mano žiniom, ta suma iki šiol, ta paskola nėra atiduota, galimai nėra atiduota. Ir kas yra įdomiausia šito istorijoje? Ar jūs kur nors girdėjot, kad kas nors atneštų 2,5 milijono litų su sutartimi be notaro ir be užstato? O štai čia, štai šita sutartis yra galima parodyti ekraną. Čia taip... Nu, ir čia pas mūsų studijos susprogdinot bombą, iš tikrųjų, nes... Pone Bradauskai, jūs tada buvot valdžioj. Jūs socdemai stumė šitą projektą. Aš niekada gyvenime nesiskolinau pinigų ir stengiuosi to nedaryti. O čia jums panašu į skolą? Prašau? Čia jums panašu į paskolą? A ką aš žinau, kas čia? Aišku, 2,5 milijono be palūkanų, nu, niekas neskolina. Ir be užstato. Ir be užstato. Čia gali duoti tik sūnui, sakykime, žmonai, dar kažkam. Ne sūnui, politikui. Bet šitą tai čia. Ne, aš tik žinau, kas čia yra. Tai ko jūs manęs klausit? Klauskit Markevičiaus. Galiu pabandyti pakomentuoti. Ar čia jam vienam? Ar čia išdalino? Aš bandysiu, dabar jūs stebėsite, aišku, aš bandysiu verslininką Darių Nedzinską apginti. Nes šiaip iš tikrųjų Lietuvoje labai daug metų yra tokia praktika, kai vienas verslininkas perka, pavyzdžiui, nekilnojamą turtą, bet tas verslininkas netoks, kuris savo prakaitų, kaip gerbiamas kolega šalia sėdintis, kuris vargsta iki šiol, ne, ir kurį čia visi vadina milijonierių, nors jis labai teisus, jisai skolų milijonierius, jis turi milijonės skolas, jis neturi galimybės kam nors paskolintų su pusė milijono arba iš konos pasiskolintų. Tai va, bet tie žmonės, kurie yra arti valdžios, tie verslininkai, kurie daro verslą per politiką, ir tie politikai, kurie kartu su tais verslininkais kūrė tokius projektus kaip Leo LT, jie daro tokį dalyką. Reikia įsigyti patalpas, reikia pagrįsti pajamas. Pajamų aš neturiu, tars, aš jų turiu, va, grinu, bet aš neturiu dokumento. Tada aš einu pas pažįstamą tokį patį ir sakau, būk žmogus, išrašyk man popieriuką, kad tu man paskolinai. Aš tada mokesčių inspekcijai parodysiu, kad aš tos pinigus turiu, savo pinigus aš realizuosiu, man tavo pinigų nereikia. Tai jie tokiais rašteliais, tokio tipo rašteliais kaip čia, na, tai yra Lietuvoje praktika buvo didžiulė ir gausiai paplitusi. Čia ta melytė, apie kurį va gerbiama buvo čia atstovė, bet, sakė... Bet va, iš karto po to buvo priimti sprendimai, politiniai sprendimai. Jo, bet aš tai noriu pasakyti, kad tai buvo ir tuo metu žiauriai paplitusi praktika nešioti vienas kitam tokius papiriukus. Ir tai iš tikrųjų leido jiems sukaupti milžiniškus turtus, įsigyti gamyklas, įsigyti didžiulį nekilnojamą turtą, iš kurio dabar gyvena ir kuriem dėl to visiškai nerūpė tas minimalus pragyvenimo lygis, mažos algos ar pensijos. Tai šiuo atveju... O iš kur tie pinigai? Iš kur va tie 2,5 milijono? Šiuo atveju... Grinai. Tarsi... Bet, ne, nepalaukit, tai kažkam tai reikėjo pagrįsti. Jie bet, buvo. Jo, bet žiūrėkit, pagrįst. Jo, bet koks yra vis dėlto iškeniansas. Pas teisingumo ministra buvusi. Jeigu Vytautui Markevičiui iš tikrųjų reikėjo pirkiniui, nu, Vytautas Markevičius galvoja tapti advokatu, pagalvoja, nusipirksiu prestižinės patalpas senamestė, ne, nusipirksiu brangius baldus, kad atrodžiau solidžiu advokatu, tvarkysiu politikų ir verslo reikalus, nu, galbūt jam reikėjo tokio popieriuko, jis paprašė galbūt galimai savo pažįstamą ar visą kitą. Bet pirktis tik reikėjo, problema, 2,5 milijonų. Kad, jo, bet problema, tap klausimas iš tikrųjų, kad čia greičiausiai ne tas atvejis yra tame, kad tokiu atveju vis dėlto būtų deklaravęs, jis vis dėlto, Vytautas Markevičius buvo politikas, visuomeninis konsultantas yra politikas, jis būtų deklaravęs šitą sutartį, jis ją deklaravo tik 16 metais, iškai jis deklaravo praėjus 9 metam po šitos sutarties sudarimo. Nežinau, dabar mes išsiskiriam trumpam, kad atgautumėm kvapą po to, ką jūs papasakojot, bet iš principo jūs papasakojot iš, nu, mano... Kaip veikia valstybė Lietuvos? Ne, kaip veikia valstybė, kaip yra kišiai mokami už politinius sprendimus. Mano durna galva atrodo taip. Ar čia aš suklydau? Išsiaiškinsime po trumpos pertraukos. Jeigu labai reikia, tai eisite, ne? Labas vakaras, sakau tiems, kurie tik tai dabar prie mūsų prisijungia, mes diskutuojame, ar...
na, reikia pinigų maišus rinkti į prezidentūrą. Ir prieš pat mūsų išsiskyrimą Naglis Puteikis paviešino čia, na, tokią bombą iš tikrųjų susprogdino. Pasirodo, kad prieš Leo LT sprendimus skandalingus, žmogus, kuris valdė tą projektą iš verslo pusės, padovanojo, paskolino be palūkanų 2,5 milijono litų žmogui, kuris buvo kaip ir sprendikų dešinioji ranka, ponui Vytautui Markevičiui, kuris yra dabar labai įtakingas advokatas, o tada buvo ką tik pabaigęs kadenciją visuomeninis konsultantas teisingumo klausimais. Teisingumo klausimais. Kaip jūs manote, čia kas yra? Kai va taip pat neša verslas 2,5 milijono sakvojažę grinais ir įformina nenotarinę sutartim, čia kas yra, ponė Viktorai? Be užstato, be užstato. Čia tik smulkmina, jeigu kalbama apie Leo LT, tai čia tik smulkmina. Tai kam čia, kas čia yra? Čia, nu, pavyzdžiui, čia pas mus yra pensininkų, mamų, daugiavaikių, tai jiems 2,5 milijono yra daug. Čia litų ar euro? Čia kol kas litų, čia dar teismė. Čia mažai. Nu, pagal to projektą tai mažai, kaip aš žinau. Žinai, jūs irgi girdėjot, kad ten vaikščiojo grinėjai. Nu, čia ne tik aš girdėjau, čia daug kas girdėjo. Ir jūsų tai nestebina? Visiškai ne. Tai jūs dabar man pasakykit, tai kodėl verslininkams reikalinga, kad nemokėt šitų kišių? Tam reikalinga valdžiajams? Na, aš galiu pasakyti, kad verslininkam iš tikrųjų nereikia tokių dalykų, bet tokia tvarka nuo pat pradžios, nuo pats nepriklausomybės tvarkos, tokia tvarka įvedė patys politikai. Ir praktiškai be protekcionizmą Lietuvoje, ką nors padaryti rimtą, praktiškai neįmanoma. Galų gale paimkit aplink Vilnius, pravažiuokit. Per visus gražus, gerus namus. Taip. Kas ten? Verslininkai galvojat? O aš kaip verslininkas pakankamai nemažai uždirbu. Aš neturiu namą Vilniuje. Ten valdininkai visi. Ir visi pastatė iš atlyginimų. Suprantat? Tai vat čia reikia pažiūrėti, todėl kad, nu kažkokia ta pajuka. Todėl kad verslininką privirčia kažkaip tai suktis vat šitame pasaulyje. Vat dėja taip yra.